norisi pasakyti jums, kad jūs vienas kitam galėtumėt kartoti tokius žodžius. Tavyje ieškojau jūros, suradau vandenyną. Tavyje ieškojau kalvos, suradau kaimyną. Tavyje ieškojau žvaigždės, suradau saulę. Ar atleisi man, kad taip nedaug tavyje ieškojau? Ieškokit vienas kitame, tai ko net nežinot, kad galite surasti. O dabar apsijungime visi nuostabiam momentui mūsų jaunųjų poezijų. Egzaminą dabar, tai nesupykit, kad aš jums užtaisiau dar po vieną egzaminą. Kadangi gyvenat su žemaičiu, rezultate žemaitiškai tai turite mokėti šnekėti. Štai, aš žinau, kad jūs pasirašėte tekstą, kurio niekad nematėt savo akise. Prašau, pažiūrėkite žemaitiškoji pusė giminės. Ar pasakys jaunoji šitą sveikinimo kalbą žemaitiškai, kad jūs suprastumėt? To mano anolė, brangiausias, tep tave myl, tep tave myl. Ne, o tokį žodį jau reikalausiam gerai išmokti. Mylo. Tep tave mylu, kad su tavim nors į pasaulio kraštą. Į pasaulę. Į pasaulio kraštą. Kraštą. O, būsiu tavo amžina. Būsiu tava. Būsiu tavo amžina. Amžina, laba gera, jas man kaip gera. Valandėlį mona, mylimiausia. Nu va. Tai va, egzaminą išlaikė. Ranoka giminė, priimat kiekvienai savo giminę. Garsiau. Sveikina mūsų myliausiai patapus Stegra Žemaitė. Va, sveikinam, dabar gali pasibučiuoti, dabar bus kaip tas antspaudas. Pasakykit skaičius, kokį norite, nuo 0 iki 10. 8. Kokį norite? 3. Pasakykite patį savo mylimiausią gyvūną arba žvėrį, tokius kaip reikia. Algelis. Žvėrį reikia. Bebras gerai, dar. 4 reikia. 6. Labai gerai. Gerai. Dar. Pudelis. Pudelis, labai gerai. Nu į dar vieną. Žvirblis. O dabar, žinot, ko reikėtų? 4 būdvardžius. O tas yra būdvardis, kas atsakė klausimą, koks gali būti. Žalias, kietas ir taip toliau. Raudonas. Mėgstamas. Saldus. Nu ir dabar daugiau
O dabar vat klausime, Janinos paklausime, koks mėgiamiausias jaunikio priežodis? Dieve mano. Dieve mano. Dabar pasižiūrėkite į egzamino rezultatus. M reiškia meilę. Ir jaunikis meiliai skiria patį aukščiausią balą 8. Ir meilėje yra raudonas bebras. Reiškia labai aistringas. Ar įsivaizduojat? O bebras įsivaizduojat, koks landus, jis visur pralenda. Taip, kad ir jaunosios širdį šitas bebras pataikė, kaip reikiant su liepsnojančia dušia. Š reiškia šeimą. Ir pasirodo, jaunikis šeimai skiria patį svarbiausią skaičių, meilės skaičių, 7. Ir šeimoje yra žalias šeškas. Kadangi šeimai ir meiliai skiria tokią aukštą balą, tai darbui belieka 5. Ir darbe yra mėgstamas pudelis. Ar įsivaizduojate? Ar įsivaizduojate, kas darosi? L reiškia lova. Ir lovoje neturi absoliučiai kada miegoti, nes skiria tik 3. Ir lovoje yra saldus žvirblis. Lovai, jis tik įlipa į lovą ir sako, Dieve mano! Dar tokio kreipinio į jaunąją, į savo mylimąją, į savo žmoną nesu girdėjusi, kad šitaip galėtų su tokia meile kreiptis. Egzaminas išlaikytas aukščiausiais balais. Priimat rolę į savo giminę? Ir gramą padarysit? Ir dainuosit? Taip. Dabar jums belieka labai stipriai pasibučiuot, egzaminus pasiimkit ir kartokit nuolatos. Sveikiname, buvo puikiai. Labas vakaras, gerbiami ponai, labai labas vakaras, gerbiami jaunieji. Labą vakarą visiems. Kaip sakoma, džiugu jūs matyti čia šiandien taip visus gerai nusiteikusius, ypatingai jaunosius. Ir mūsų kolektyvėlio vardu leiskite jūs visus pasveikinti. Su saulė, su pavasariu, su bet kuo, tegu visi nustemba. Nuo vaiko namuose, nuo moterų kirpyklose iki vyrų darbuose, iki presuotojų gamyklose, pasveikinkit vieni kitus, juk tai daryti šitai lengva. Ir tavo rūpesčiai, vieną dieną baigsis tavo gyvenimas, vieną dieną keisis, nereikia tavo paso, mano džiaugsmo valstybei, palikit savo liūdesį ramybę. Jauties laiminga, noriu, kad būtų taip amžinai, save galybė to laikas bėga. Aš dar neparašiau dainos apie dar neverkiau lietų. Aš dar neparašiau dainos apie Kijevą, dar neskaitau dangui. Akys žaibo blykstė, dar nėra mane, aš paklysiu tavo aistroje. Diena, deja tik diena, meilės naktį žadėjai, pasaulis nuostabus. Vieno pasaulis magras, aš jame paklydęs vergas tavo. Diena su dienu, kaip reikia pasauliui taikingų dienų, kad žemėje būtų šviesų. Kas liečia prisėdėjo draugystė žiedų, aš savo jaunystės palaidžiu dainų. Vis skamba padangė nuo mūsų dainų, laiminga čia gyvenu. Truputį žemės, truputį saulės, truputį laimės visiems. Tai mes dainavom, ėjom
Lietuvių žvaigždė, be kurio neįmanoma įsivaizduoti nei vieno šaunaus vakaro, tokio kaip ir šitas jūsų. Mums tos ugnies buvo mažai, mes šiurgesį